Čia buvo ilgiausias bėgimas ir šiaip labai rezultatų patenkinta ir trasa patiko. Kaip sakiau, čia mano pirmasis bėgimas aplink Žaliuosius ežerus ir tikrai trasa nudžiugino. Galvojau, bus net sunkesnė, tai buvo jinai netokia sunki, kaip įsivaizdavau, labai patiko ir tiesiog fantastika. Nuo persekiotojų tai atitrūkai tikrai anksti turbūt, ar ne, nebuvo sunku, buvo lygiuotis trasoje, ar reikėjo kažkaip save stipriai motyvuoti, kad išlaikyti tą tempą? Nu, aš žinau Petrą Pranckūną, mes kartais varžybose bėgam kartu ir priekyje jisai bėgo su grupele vyrukų ir kažkaip į juos lygiavausi ir kai pamačiau, kad po truputėlį ta grupė yra, tai aš juos gaudžiau po vieną, tai tokia mano buvo motyvacija. Dabar artimiausi startai, kur galime tave pamatyti, laukti vėl tavęs ant čempionų pakilos? Reikės pasižiūrėti, kokie dar yra bėgimo etapai, nes iš tikrųjų vieną Elektrėnuose praleidau, galvojau kažkaip, kad kitą datą jisai bus, tai galbūt bėgimo taurės etapuose būsiu ir aišku dabar Lietuvos čempionatas, Federacijos taurė, varžybos stadione bus tokios jau pagrindinės šiais metais.